Labas rytas, pagaliau sulaukime žinių iš Amerikos, tiesiogiai iš Amerikos. Žinios tokias, kad išjungia mūsų visus YouTube'ės kanalus vienu metu, tiek YouTube būkime vieningi nauja, tiek YouTube būkime vieningi sena. Ir svarbiausia, jie išjungė mūsų TV YouTube'ės kanalą, kuriame nebuvo ne vieno video, bet prierašas buvo, kad šis YouTube'ės kanalas pažeidžia YouTube'ės bendruomenės standartus, ten vienu žodžiu, ir ta turinys netitinka YouTube'ės standartų. Esmė, kad ten nei vieno video nebuvo, jūs suprantat? Tai yra kanalas, kuriame nebuvo nepatalpinta nei vieno video. Ir matosi, kad tai buvo atlikta po vidurnačio, tai yra Amerikos laiku, tai buvo padaryta jau iš Amerikos. Ir tai dar kartą patvirtinat, kad tai, ką aš kalbu, tai yra labai nenaudinga Lietuvos vasalams, parsidavėliams, tie, kurie realiai yra pastumdėliai, amerikonų pastumdėliai, ir jie tokiu būdu gina savo chlapčiukus čia Lietuvoje, aptarnaujantį tą personalą, veikiantį Lietuvoje, personalą, administratorius Lietuvos. Ir aš manau, kad čia buvo su struktūrų pagalba, tiesiog padirbėta, paprašyta, kad išjungti ir netgi jie tą atsarginį mūsų TV kanalą, kuriame nebuvo ne vieno video, jie parašė, kad jis netitinka standartų, jame esantis turinys netitinka standartų. Ir tai yra geras įvertinimas, iš tikrųjų, mes tam buvom pasiruošę ir aš visada sakiau, ateistas laikas, ateistas momentas, nes išjungs ir mes turim būti pasiruošę kitus serverius, kitas platformas, kur galėsim kelti ir toliau viešinti. Taigi, mėlėjai. Yra platformų, yra telegramai, yra OKRU, yra, nu, galų galė dar tas Facebookas, kažkoks, kažkiek tai veikia, kol neišjungia. Yra šiaip serveriai užpirkti, kuriuos bus galima talpinti video, talpinti į mūsų tv.lt, transliuoti per ten, per būkime vieningi.lt, taip kad čia nėra didžiulės tragedijos. Aš tiesiog galvojau, na, kadagi ateis tas momentas. Netgi aš jau susilaukdavau iš kai kurių žmonių tokių komentarų. Va, čia Kazimierą Juraitį išjungė, va, čia ekspertus apriboja, va, čia Lauryną išjungė, o tave neišjungė, tu dirbi su saugumu. Tai va, mėlėjai, šiandien patvirtinimas, aš dirbu su saugumu, bet tik tai ne su saugumu, o prieš saugumą. Taip išeina, nes šitiem vasalams, nu, mano skleidžiama informacija yra labai, labai nepriimtina. Ir ką, mėlėjai? Toliau skleisim informaciją, toliau viešinsim, toliau darysim reportažus, o nuo šiandien viskas prasidės dar riebiau, dar konkrečiau, nes YouTube'ės cenzūrai pasibaigė laikas. Mes nebe YouTube'e, todėl galėsiu kalbėti aštriau, konkrečiau išsakyti savo asmeninę nuomonę apie politikus, apie mūsų vasalus, apie mūsų žioplius, apie mūsų kvailą politiką, apie tai, kam mes priklausom, kas mus valdo, iš kur eina valdymas, kieno politika yra vykdoma. Ir galėsim panalizuoti ir stipriau ir Kiniją, kuri ateina, kur dėsis mūsų šitie vasalai, visi šitie bailiai, ir kokia nusimato tolimesnė Lietuvos ateitis, o jį nusimato labai labai niūri būtent šitiem vasalam. Ir mano nuotaika iš tikro yra, jeigu tai būtų padarę, tarkim, prieš kokius metus, du, tai būtų liūdna. Oi, čia kaip, čia kodėl, čia tai padarė, aš tigi čia nieko nepažydžiau, nei keiksmažodžių. Tie, kurie ten varo keiksmažodžius, ten varo pila purva, ten Ukraina laimės, ten dar, ten ta rusofobija nesveika. Viskas tvarko, šitie kanalai veikia. Aš dar kartą pasikartoju. Šeimininkams yra naudingi tik tie, kurie varo rusofobiją. Nesvarbu, kokia partija, ar tai Karbauskio, ar tai dar kažkas. Varo rusofobiją, šeimininkui yra naudinga. Ten Janutinės, ten dar visi varo rusofobiją, jų nieks neišjungs, ten apribos, jeigu dėl kažkokių COVID-ų ten dar kažką paklėdės. Ir viskas. Varo rusofobiją, jums yra kilimas nuklotas, viskas tvarkoja, nes pagrindinis yra neapykanta rusų tautai, sukiršinti žmonės ir parklubdyti Rusiją. Jų yra tikslas, ne? Bet jeigu tu į tą situaciją pažiūri neutraliai ir sakai, hebra, čia ne taip yra, čia yra dirbtinai keliamam visą tai, ir automatiškai tu tampi jų priešų ir jie tave, kaip sakant, išjungia. Tai jie tą ir padarė.
Tai ką, mėlyje, judėsim toliau per, kitus, per kitas platformas. Taip pat matysite mus, dar kartą pasikartoju, būkimevieningi.lt, tie, kurie jau žino, mūsų tv.lt, Telegram kanaluose, Facebook'e, OKRU, kelsim iš OK, į OKRU video iš ten. Ir turbūt į TikTok'ą pareisim su trumpais video, taip kad viskas gerai, mėlyje. O tie, kurie moka tik tai YouTube'e, ten nu, ir laukia pranešimukų, na nebematys manęs, tie, kurie norės matyti, susiras, būkime vieningi taip, kad viskas juda, niekas nedingo ir mane dar labiau įkvėpė tai daryti, nes tai yra kaip įvertinimas, kaip medalio gavimas, kad mes judame tinkamą linkmę ir kalbame tai, kas yra iš tikro nenaudinga Lietuvoje dirbantiems vasalams ir kurie puola skūstis tiesiai jau. Čia buvo veiksmas atliktas ne iš Pabaltį aptarnaujančio skyriaus, kur ten žiūri cenzūrą, keiksmažodžiai ar dar kažkokia ar apie COVID-ą, kai kalbama. Čia jau buvo atlikta tiesiai jau kaip sakant, iš Vašingtono. Tai va, mėlėjai. Tokios, na, sakyčiau, šiek tiek liūdnos naujienos, bet tai yra dar vienas spyris, kad mes judam gerai, tai yra įrodymas ir tai yra spyris, kad negalima pasiduoti. Ir tai, ką mes kalbam, tai greičiausiai yra tiesa. Taigi, laukit tolimesnių reportažų, toliau važiuosim, filmuosim, kalbinsim žmonės ir tikrai nepasiduosim. Ir šį kartą nuo šiandien cenzūros bus mažiau. Jau viską stengsimės vadinti savo vardais, neperžengiant padarumo ribų. Tai ką, mėlėjai, nepergyvenkit, viskas bus gerai, susitiksime ir pamatysite mane, tikrai bus dar ir kiti serveriai yra ir ten, bet tai bus ateity, per kur, kaip, ką galėsit pamatyti. Bus dar ir visokių bastionų ir taip toliau. Tai yra platformas, kuriuose bus galima kelti video. Tai dabar bus video padarytas ir įkeltas į daugelį platformų, kad kuo daugiau žmonių pamatytų. Taigi, aš seniau keldavau YouTube ir YouTube dalindavau. O dabar bus atskirai video keliamas ir į OKRU, ir į Telegramą, ir į Facebooką, ir į Būkim Vieningi, ir į mūsų TV, ir OKRU, ir dar ir atskirai į serverius. Ir iš ten bus transliuojama. Iki šiam kartui. Ate.